Jo, pučia vėjas, nuostabus oras, mes einam per gatvę nelegaliai, ten kur nėra pėsčių perėjos, bet ką darysi, kada yra aplinkui tiek daug automobilių, nėra saulės, reikia bėgti, lėgti. Kur atvykom? Vienu žodžiu, dabar yra Latvijai daugiau negu milijonas gyventojų, nes suvažiavo, ne tik tai Latvijai, Lietuviai, Estai, bet atvažiavo dar Skandinavai ir mes varame pažiūrėti ten, kur dabar triukšmavo, kur šaudo kažkas, tai kažkietis garsai chaotiškai vyksta. Žodžiu, to viskas sužinosia, kur mes atvažiavome ir viskas bus visiems, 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 aišku. Lock the bad seat, off the walls, spitting the gorilla tag team. What's up now, duck down, suck, they can't breathe. Yo, you know the routine, the demon effect, please don't step. You wanna be one of my pet peeves, huh? The more beef, the better. Sounds strange, you all wanna creep together. Okay, in the club with a cheesy sweater. Why not? We got so much street credit, the rookie police let us. Now that's foolish, huh? Cause we don't act sweet. Cause I can run 10 laps in a track, keep it moving, it's on now. Making it bump loud, shaking the bump wild. Breaking the punk style, faking the bump pow. Duck, watch the bump. What now? Watch a battleship get sucked down. Click, click, pow, pow, nah, nah, pow, pow. What? Just what I thought was up now. Click, click, pow, pow, nah, nah, pow, pow. What? Just what I thought was up now. Taip pažiūrėjome pasaulio rallycross čempionatą Latvijoje, Bikernieku trasoje. Tavo kokie įspūdžiai? Labai gerai, labiausiai patiko, kad lyja lietus, todėl buvo daug avarijų, daug veiksmo ir netikiu savo trasoje. Tai tu gal jau pasakysiu dar? Šį kartą buvo turbūt dar viskas šlapiau, dar drėgniau, dar daugiau balų, dar daugiau vandens ir šį kartą buvo. Vau, kiek veiksmo ir kiek krešų.